Sveiki atvykę į Vaikų universitetą. Jau yra po trijų, tai ilgai nedelsim ir pradėsim. Noriu paklausti visų susirinkusių, kas į Vaikų universitetą atėjo šiandien nebe pirmą kartą, pakelkit rankas. Nebe pirmą kartą ateinat, ar ne? Tai mūsų taisyklėlės tikriausiai jau kas buvot, žinot, prisimenat, bet kurie nebuvo, tai trumpai tiesiog noriu paprašyti per paskaitą jūsų nešurmuliuoti ir nepamesti jaunojo atradėjo kortelių, kurias gavote ateidami į šią paskaitą. Ant šitų kortelių dėstytojas po paskaitos galės jums pasirašyti, štai čia. Ir jeigu kas iš jūsų turėsite klausimų, prašau jų nepamirškit. Ir kai dėstytojas pabaigs paskaitą, tai prisiminkit, kelkit ranką ir klauskite. Tai šiandien pas jūs iš Kauno humanitarinio fakulteto atvyko dėstytojas, doktorantas Marius, kuris jums šiandien papasakos apie vadybą. Prašau. Ačiū. Sveiki, vaikai. Kaip jau minėjau, aš esu Marius Sakulavičius, atvažiavau iš Kauno humanitarinio fakulteto ir papasakos jums, kas yra vadyba. Pirma, noriu paklausti, ar turite tėvelių arba mamyčių, kas dirba vadybininkais dabar? Tai tie, kas turi dabar, galės sužinoti daugiau iš tikrųjų, ką jų tėveliai dirba. Taigi, kalbant apie vadybą, visą laiką reikia aptarti, kas iš tikrųjų yra verslas, kadangi dažniausiai vadybos yra susijusi su verslu. Taigi verslas yra pelno siekimas, teikiant prekes arba paslaugas, kurios tenkina vartotojų poreikius. O vartotojų poreikiai tai esat kiekvienas jūs. Kiekvienas klientas, kiekvienas žmogus yra vartotojas, kuris gali pirkti prekes. Tai aktyvi veikla ir skirta pragyvenimui ir ją vykdo dažniausiai verslininkai. O kas yra verslininkai? Tai verslininkai yra žmonės, kurie rizikuoja pradėdami naują verslą ar siūlydami naujus produktus. Jie pastebi naujas galimybes, kokių paslaugų dar reikia žmonėms, mėgsta dirbti savo ir nebijomtis naujos veiklos. Taigi, tai žmonės, kurie rizikuoja planuodami gamybos sąnaudas, prekiams gaminti ir paslaugoms teikti. O gamybos sąnaudos tai yra išlaidos, kurias tu išleidi pagaminti kokį nors daiktą. Taigi, trumpas žaidimas, noriu paklausti jūsų. Štai čia, prekė ir paslauga. O čia? O čia? O mėgstate eiti pas stomatologą? Taigi, pagrindinis verslo ir verslininkų motyvas yra gauti pelną. Pelnas tai yra pinigai, kuriuos uždirba verslininkas, kad galėtų pragyventi, kažką nusipirkti ir panašiai. Ir visa esmė yra šituose trijose stulpeliuose, tai yra pajamos. Pajamos, tai sakykime, kalbant apie kirpėją, tai kiekvieną kirpėją pirkusi, jinai gauna 20 litų, tai yra jos pajamos. O sąnaudos, tai yra jos išlaidos, jinai sumoka už elektrą, už savo laiką, už telefoną, tai yra kirpėjos išlaidos. Ir tas skirtumas, kuris susidaro, yra pelnas. Ta pelna jinai gali parsinešti namo ir kažką su juo veikti, nupirkti, valgyti ir panašiai. Žymiai liūdnesnė situacija yra, kada turime tokią lentelę. Tai yra, kada pajamos yra žemesnės už sąnaudas. Tada vadinasi patiriamas nuostolis ir verslas dirba neigiamai į minusą. Taigi dabar prieiname prie pačios vadybos esmės. Vadyba, įmonės valdymas yra labai labai svarbus pačio verslo kūrimui ir plėtojimui. Ir tam yra būtent reikalinga vadyba. Ir pati vadyba yra būtent mokslas apie valdymą. Tai veikla, valdant įmonę ar atskiras jos veiklas, padalinius, skirta norimam ir nustatytam tikslui pasiekti. Ir čia matote keturias pagrindinės vadybos veiklas, kurias turbūt atlieka kiekvieno jūsų tėveliai, kurie dirba vadybininkais, ar kiekvieni vadybininkai. Pirmoji veikla yra planavimas, antroji organizavimas, trečioji vadovavimas ir ketvirtoji kontrolė. Planavimas vadyboje tai yra, kada vadybininkai susėda kartu ir sprendžia apie ateitį ir galvoja, kas gali būti ateitie ir ką mes turime daryti. Ir iš to dėlioja savo ateities planus. Dabar, kol jūs dar visi esat mokiniai, jūs turbūt, jums nereikia daug spręsti apie savo ateitį, žinote, kad rytoj eisite į mokyklą, paskui eisite tęsiančią klasę, tačiau jau dabar jūs turėtų nuspręsti, kur jūs stosite mokytis ir ką jūs veiksite pabaigę vidurinę.
Tai vadybininkai daro tą patį, tik tai galvoja apie verslą. Ką reiks daryti kitais metais, ko reikės susimti kitais metais ir panašiai. Organizavimas, jis sako toliau, organizavimas yra, kada vadybininkai nusprendžia, ką jie veiks kitais metais, jie pradeda organizuoti. Jie pradeda priimti žmonės į darbą, ar pirkti kompiuterius, ar, pavyzdžiui, jeigu jūs nusprendžiate mokytis mediciną, jūs pradedate pirkti knygas apie mediciną, labiau domėtis biologiją ir domėtis, kas stoja į mediciną, kokie reikalavimai yra. Ta pati daro vadybininkas organizuodamas. Tada vadovavimas, vadybininkas vadovauja, sakykime, jeigu priima žmonių, tada jis jiems vadovauja, prižiūri, žmonės dirba gerai ir kontroliuoja. O kontroliavimas yra žiūrėjimas, kaip jūs, pavyzdžiui, norite įstoti į mediciną, tai jūs galvojate, reikia pakontroliuoti savo pažymius. Žiūrit, kokie jūsų pažymiai biologijoje, kokie jūsų pažymiai chemijoje, ką dar galite pasitobulinti. Ir vėliau viskas sukasi ratu, vėl planuojate į priekį, tą daro vadybą. Kada įvyksta veiksmas, jie vėl sėdi ir galvoja į priekį. Dabar kaip jūs manot, kas yra iš tikrųjų pats sunkiausias darbas iš visų šitų darbų? Taip, jūs visi beveik esate teisūs, sunkiausias darbas yra planavimas. Ar žinote kodėl? Kaip? Taip. Taip. Būtent sunkiausias ir didžiausio darbų yra vadybininko darbas, yra planavimas. Kadangi planuojant reikia sugalvoti, kas bus po to. Kas bus už metų, kas bus už dviejų. Kaip jūs galvojate, o ką aš noriu mokytis? Ar aš noriu mokytis mediciną, ar aš noriu būti vadybininku. Ta pati daro vadybininkai, jie turi galvoti, o ką aš veiksiu už metų, o ką mūsų įmonė veiksiu už metų. Ir čia tą gali veikti metų metus, nes iš tikrųjų yra labai daug dalykų, kuriuos turi apgalvoti. Kada jau žinai, ką tu nori daryti, tada yra labai paprasta tą daryti. Ir tą tokį mini vadybą kiekvienas ir žmogus, ir vaikas taiko savo gyvenime, to nesuprasdamas. Tik tai vadyba yra, kada tas yra taikoma pačiai įmonei. O kai žmogus savi vadybininkauja, vadovauja savo, jis tai prisprendžia, imasi reikiamų veiksmų ir panašiai. Taigi, moksliškiau truputėlį, kas yra vadybininkas, tai yra vadovaujančias pareigas įmonė einantis asmuo, tai nebūtinai yra įmonės vadovas, vadybininkai vadovauja ir tam tikros veiklos ryčiai, struktūriniam padaliniui ar vienetui. Vadybininkas yra verslo ir kitokios veiklos organizavimo bei valdymo specialistas, turintis organizacinių gebėjimų, greitos orientacijos, galinti koordinuotis ne vieno asmens veiklo organizacijoje. Pagrindinės vadybos funkcijos. Funkcijos reiškia žodį darbai. Reiškia, kokie dažniausiai darbai būna pas vadybininkus. Ir čia, kur yra iš tikrųjų įdomu. Plėtra. Plėtra tai yra produktų tobulinimas ir plėtimas, taip pat jau žmonių arba įmonės tobulinimas arba plėtimas. Ir esmė yra prisitaikyti prie poreikių. O prisitaikyti prie poreikių reiškia turėti daiktą, kurį žmonės nori. Tai reiškia kirpti taip, kaip žmonės mėgsta apsikirpti. Turėti pardavinėti prekes, kurios žmonėms patinka. Ir kai būtų pavyzdžiai, tai būtų, čia matote žemėlapį. Ir iš tikrųjų šitas žemėlapis rodo visa šalis raudonai, kuriuose yra McDonald's pasaulyje. Kaip? Bent vienas McDonald's, taip. Visose raudonose šalyse, tai praktiškai visoje Europoje, Azijoje, Australijoje, Pietų Afrikos Respublikoje, didžiojo dalyje Pietų Amerikos ir visoje praktiškai Amerikoje. Nėra Grenlandijoje, Skandinavijoje. Tai va, McDonald's vadybininkų plėtra visą laiką yra, kuo labiau išplėsti savo verslą ir kuo daugiau atidaryti savo naujų restoranų visame pasaulyje. Tai va, jeigu jūs dirbtumėt plėtros vadybininkais, tai jūs sėdėtumėt ir galvotumėt, o kur dar visam pasaulyje, aš galiu atidaryti McDonald'ą. Paslauga arba paslaugos plėtra. Nauja paslauga. Turbūt visi esate buvę Vero Cafe arba esate girdėję Vero Cafe. Taip. Jie nėra patys pirmieji, vieni pirmųjų, kurie būtent pasiūlė kavą įsinešimui. Nes prieš tai visi žmonės eidavo į kavinę, atsisėsdavo ir gerdavo kavą arba jūsų atveju karštą šokoladą. O dabar atsirado verslas, kuris leidžia jums ateiti ir pasiimti ir įsinešti ir būtent pardavinėti kavą. Tai šios įmonės vadovai, savininkai, jie ilgai galvojo, ką tokio padaryti, kas patiktų žmonėms ir sugalvojo pasiūlyti kažką, sakykime, ganėtinai naują. Žmonėms tikrai labai patinka, kaip kofeinas ir panašiai. Ir tikrai ne vienas turbūt esat gėrę karštą šokoladą tokiose kavinėse. Ir taip pat, turbūt visi žinote, kas čia? Facebookas. Facebookas irgi yra nauja paslauga.
jo savininkas, tas Mark Zuckerberg, neatsimenu tiksliai pavardės, jis ir sugalvojo, kad kodėl nepadarius tinklapio, kur visi galėtų sudėti savo nuotraukas. Ir dabar jūs turbūt kas, ar visi turite Facebook anketas? Tikrai visi turit. Yra kas neturi? Kodėl neturi? Nu, nepatinka, nepatinka. Bet matot, vis tiek jisai būdamas Amerikoje sukūrė tokį tinklapį, kurio didžioji dauguma šiuo metu net ir jūs naudojatės. Tai jis irgi yra geras vadybininkas ir geras verslininkas iš tikrųjų. Produkto vystymas. Ar žinot, kas čia? Taip, čia yra vienas pirmųjų Apple kompiuterių, Macintosh. O čia? Taip, čia pats naujausias Apple kompiuteris. Ir čia yra produkto vystymas. Tai yra vadybininkai susirenka ir galvoja. Turi va tojų kompiuterį ir galvoja, va ką mes daugiau galim padaryti. Ir jie vis galvoja, galvoja, tada skambina mokslininkam ir sako, gal jūs turit kokį nors išradimą, kurį mes galim pasinaudoti. Važiuoja, su jais kalbasi. Ir per metus būtent ir turime tai, kad iš tojų kompiuterio mes galim turėti tokį kompiuterį. O dabar žinote, kas yra čia? Taip. Tai čia yra, taip sakoma, plyta, iš tikrųjų vienas pirmųjų Nokia telefonas, Nokia. Ir štai, čia visgi ne Nokia, čia turbūt žino, kas yra, ar ne? Ne, čia Apple. 5 ten kažkas tokio Apple iPhone. Irgi, vadyba visą laiką galvoja, netgi jeigu konkurentai turi mobilų telefoną, ar ne, tai kiti konkurentai visą laiką galvoja, gal mes galim paimti mobilų telefoną ir jį padaryti geriau. Ir tai yra galvojamas darbas su mokslininkais, tyrimai ir panašiai tam, kad visi mes galėtume naudotis pačius geriausius produktus. Kadangi nebūtų vadybininkų, galbūt mes vis dar turėtumėm va tokius kompiuterius ir va tokius telefonus. Ar patiktų tada? Tai va. Sekantis žingsnis vadybos darbas, kurį dažnai labai daro vadybininkai. Rinkodara ir pardavimai. Kas yra rinkodara? Tai moksliškai kalbant, tai paklausa kurinti veikla. Be paklausos negali gyventi joks verslas. Rinkodaros terminas apima ir pardavimus. Paprastai rinkodara yra visi veiksmai, kurie jūs skatina pirkti tos firmos produktą. Tie veiksmai būtų jūsų norų tyrimas. Pavyzdžiui, kada kuria saldumynus užsienį, labai dažnai sukviečia vaikų auditoriją ir visiems duoda ragauti saldumynus ir klausia, ar tau jis patiko, ar tau jis nepatiko. Jeigu vaikai sako, ne, mums jis nepatinka, tada jie jo nebegamina ir toliau tobulina ir vėl kviečia vaikus ir klausia, ar patiko, ar nepatiko. Ir tai padaro saldumyną, kuris patinka daugumo vaikų. Taip pat pirkėjo dėmesio pritraukimas, tai yra reklamos, žaidimai ir panašiai, ką jūs turbūt tikrai kiekvienas susidarėt, ar vaikot, ar skaitot vaikiškus žurnalus, yra reklamos, kad pirkt kažką, ar maksimos yra puponautai, tai irgi yra būtent tam, kad paskanti kuo daugiau nupirkti. Ir kiti įvairūs veiksmai. Kalbant apie reklamas, kurias dažniausiai matote, kad truputėlį paįvairinti paskaitą, paleisiu jums porą vienų geriausių reklamų, sakykime, Amerikoje. Let's observe the effect of Evian on your body. Come on, I said you hit it to the hip, hip, hop it, you don't stop. The rocket to the bang, bang, boogie set up, jump the boogie to the rhythm of the boogie to beat. Now what you hear is not a test, I'm rocking to the beat. And me, the groove, and my friends are gonna try to move your feet. See, I am Wonder Mike and I'd like to say hello. Bang, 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 boogie to the boogie, yeah, up, jump the boogie to the bang, bang, boogie, let's rock. You don't stop. Rock the middle, that'll make your body rock. Well, so far you've heard my voice, and then I brought two friends along. And next on the mic is my man Hank. Come on, come and sing that song, that song. Ar žinot, ką reklamavo dabar? I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. That's what made me what I am today. Now I stand here before you,
What you see is a body crafted to perfection. A pair of legs engineered to defy the laws of physics. And a mindset to master the most epic of splits. Who can say where the road goes, where the day flows, only time? And who can say if your love grows, as your heart shows, only time? Ką čia reklamavo? Volvo, ar ne? Matot, kaip vadybininkų darbas yra sukurti būtent kartu su reklamos, vis lygi tokias reklamas, kurias iš tikrųjų pamatė visą laiką atsimintumėt ir kurią prisimintumėt, ką reklamavo, kodėl reklamavo, sukelti jums kažkokias emocijas. Sekantį reklamą, kas iš jūsų matė yra žvaigždžių karus? Tai tie, kurie matė žvaigždžių karus, supras šitą reklamą. Kaip matot, reklamavo ką dabar? Mašiną, ar ne? Volkswagen'ą. Ar kažką apie tą mašiną jums parodė šią reklamą? Ar jūs ką nors žinote, skirius tai, kaip jinai atrodo? Ką žinote? Dar žinote, kad kaip atrodo pultelės ir kad galite įjungti mašiną pultelio paspaudimu. Bet iš tikrųjų, šita reklama yra labai gera, kadangi visi ją pamatė, ypač suaugę žmonės, kurie perka mašinas, jie prisimena, kad tą mašiną ir jie apie ją galvos, ką jie pirks. Tačiau šio reklamai apie mašiną nieko nebuvo parodyta. Ir tai vėlgi vadybininkų darbas kartu su reklamos specialistais sukurti reklamas, kurios tikrai skatintų pirkti tam tikrus dalykus ir kur jų produktai išsiskirtų iš, sakykime, iš visų kitų produktų, kurie yra rinkoje. Čia yra vaizdinės reklamos, turbūt jos lietuviškos esate matę. Čia reklama yra jauniems tėvams, o šitą reklamą turbūt jau visi žinote. Taip. Ir vėlgi yra žaidžiama su spalvomis, sakykime, čia skatinam jauni tėvai įsikraušti iš tėvų, kad nesiaustų kaip maži vaikai. Ežys naudoja raudoną spalvą tam, kad išsiskirtų iš kitų reklamų, sakykime, labai ryški stipri spalva. Reklamos variantų, būdų, tiek internetinės reklamos yra labai daug. Aš parodau tik pačius pagrindus, jeigu norėsite, paskui galėsite pasidomėti internete plačiau, tačiau tiek pačių reklamų visko yra labai labai daug. Ir tai yra viena iš tų sričių, ką taip pat veikia verslas, jisai galvoja, dėlioja, skaičiuoja biudžetus, daro reklamas ir panašiai. Sekantis darbas yra gamyba. Gamyba yra turbūt toks, dažniausiai atrodo pats paprasčiausias darbas, tačiau iš tikrųjų tuo pačiu metu yra pats sudėtingiausias. Gamyba tai yra procesas, darbas, kai gaminamos prekės ir teikiamos paslaugos, kurių reikia klientams, ir tokių yra prekėro paslaugų teikiamas tiem patiems klientams. Gamyba. Pats pirmas sprendimas, kada vadybininkas galvoja apie gamybą, tai yra pasirinkimas tarp to, ką dabar matote, ir tarp to, ką matote čia. Ko skirtumas šitose paveiksliukose?
Nu, dabar, o dabar kas nors ranką pakelkit. Va, saky. Taip. Ir čia yra vienas iš labai stiprus sprendimas, kadangi dažnai gamyboje reikia nuspręsti, kas darys tą gamybą, priklausomai nuo produkto. Ar tai darys žmogeliukai, čia nuotrauka berods Taivane arba Kinijoje, ar tai darys robotai? Robotai brangiau. Taip. Kokie dar minusai robotų? Jūsų truputėlį per daug galima po vieną. Taip. Toliau. Taip, toliau. Taip. O kokie, sakykite, žmonių jėgos minusai? Toliau. Taip. Iš esmės, labai, labai, labai gerai suprantate, turbūt visi būsite gamybos vadybininkai ateityje. Esmė yra tame, žmonės labai priklauso nuo šalies, kurioje gyvenate. Jeigu jūs gyvenite Kinijoje, atlygimai labai maži. Jums labiau apsimoka samdyti žmonės. Jeigu, kaip minėjo, gyvenate Vokietijoje, atlygimai labai dideli. Tada žmonės jau yra brangi darbo jėga. Taip pat žmonės susirga, nes tai yra normalu, kad žmonės susirga. Žmonės pavargsta, žmonės kartais nepamato, žmonės kartais paprasčiausia tingi. Ir taip pat žmonės yra ir nuotaikos. Nuotaikos žmonės turi. Būna, kad jiems gera nuotaika, būna, kad jiems bloga nuotaika. Ir taip toliau, ir taip toliau. Gali žmogus iš visi darbą neteiti. Tačiau, kada veikia robotai, jie niekada, jie genda taip, tačiau vienu, jų yra paskaičiuotas koeficientas 98% iš 100%. Tai reiškia, kad iš 100 dienų jie bus sugedę 2 dienas maksimum. O visą kitą laiką jie nesiskusdami, neklausinėdami klausimų, jie 24 valandas per parą dirbs. Ir iš tikrųjų robotai tai yra ateitis. Jei kas nors iš jūsų, kurį nors iš jūsų traukia mechaniką, inžineriją, tai tikrai mokykitės tai ir tobulinkit save į tą sritį, kadangi tai yra viena iš ateičių. Tačiau būtent gamyboje robotai yra viena iš ateitis ir, sakykime, tos didelės kompanijos, kaip turbūt žinot, visi Volkswagen, Mercedes, BMW, labai, labai, labai daug pas jos gamyboje dirba robotai. Esu pats matęs robotus, aišku, ne mašinų gamyklose, iš tikrųjų atrodo labai įdomi, kaip jie dirba, tačiau jie dirba labai, labai daug ir jie visą laiką dirba ir nesiskundžia. Ir Lietuvoje irgi po truputėlį pamatys, kad kuo toliau, tuo daugiau tų robotų bus, kadangi nu, yra paprasčiau dirbti. Jeigu yra labai, labai gera gamykla, tai ten gali dirbti du žmonės. Ir viskas. Visa kita gali padaryti robotai. O štai žmonėms liks kiti darbai ir žmonėms atkris tie darbai, kadangi, nu, pripažinkit, turbūt nei vienas nenorėtumėt... O, čia. Turbūt nei vienas iš jūsų nenorėtumėt va čia atsidurti, ar ne? Va šitoj va vietoj. Su lituokliu, ar ne? Todėl reikia mokytis. Todėl reikia stengtis ir mokytis ir tapti kažkuo, o ne tu žmogum, kuris sėdi ir kažką lituoja. Taigi, apie gamygą pakalbėjom. Pristatymas. Jūs, kada gaunote prekes arba perkate iš Maksimos, labai retai kas nors susigalvoja. O vat, kaip jūs čia atsidūrė toj Maksimoj? Tu labiau kaip... Taip? Taip. O kaip atvežė? Būna tai. Iš tikrųjų, prekės gali važiuoti, fizinės prekės dažniausia, porą tų momentų nepaminėta, bet tai nėra taip svarbu. Pagrindiniai momentai. Iš Kinijos dažniausiai prekės atvažiuoja konteineriais. O tokie didžiuliai, didžiuliai laivai, kur tenka tūkstančiai tonų, kurie turbūt galėtų užpildyti ne vieną maksimą ir taip toliau, plaukia didelių, didelių laivių ir per mėnesį, pusantro, du mėnesius iš Kinijos atplaukia į Lietuvą. Mašinom šitom dažniausia pristatomi produktai tarp šalių. Sakykime, iš Čekijos į Lietuvą, iš Lietuvos į Ispaniją ir panašiai. Traukinys taip pat šiuo metu yra galimybė pristatyti traukinio prekes iš Kinijos, tačiau pagrindinė traukinys veža kažką, kas yra labai sunkus. Kažkas kažką norėjo.
Traukinys taip, jisai greičiau negu laivas. Tačiau traukinys jisai neveža taip greitai. Tiksliau, negali tiek daug nuvežti, kadangi laive gali tilpti tiek daug prekių, kad čia turbūt turėtų traukinys vienas po kito per visas vėžes važiuoti iš tikrųjų. Aš tos skaičių tiksliai nepasakysiu, bet traukinys dažniausiai naudojamas, pavyzdžiui, jei jau Kaune prikrauna daug grūdų ir juos reikia nuvežti iki Klaipėdos, iki laivo, tada dažniausiai veža traukiniu, kadangi jisai kiekvienas vagonas gali būti atstoja tiek pat kiekviena šita mašina. Tai sakykime, jeigu 200 vagonų traukinys, kuris važiuoja į Klaipėdą, tai būtų jau 200 tokių mašinų, kurios tikrai užkištų visą autostradą. O pačios brangiausios prekės yra skraidinamos lėktuvais. Sakykime, brangakmeniai, ypač jautri medicinė įranga. Tai. Kaip? Apiplėšti sunku, ar ne? A, tai. Toliau. Taip, pražuvimas gali būti, taip. Saugomos mašinos yra, bet jos skirtos dažniausiai pervežti prie šalies viduje. Iš Klaipėdos į Vilnių, iš Vilniaus ir panašiai. Tačiau jeigu kelionė yra tolima, sakykime, iš Kinijos į Lietuvą arba iš Lietuvos į Ameriką, kad brangakmenyje labai daug nesveria. Ir, pavyzdžiui, viena dėžutė jų tokia gali kainuoti kelis milijonus litų. Už tai yra saugiau ir paprasčiau ir greičiau juos skraidinti lėktuvu, negu siūsti laivu ar ten, kuris plauks 2 mėnesius ir tos prekės bus neaišku kur. Už tai tos itin jautrios ir brangos prekės taip pat yra skaidinamos lėktuvais. Ir čia vadybininko darbas irgi yra būtent skaičiuoti prekes, kurias yra patogiau nuvežti traukiniu, kurias yra patogiau nuvežti laivu ar skaidinti lėktuvu ir taip toliau ir taip toliau. Ir administravimas. Administravimas tai yra būtent kiekvienam versle, kaip ir mokykloje, kaip universitete, yra administracija tam, kas valdytų visokias veiklas, kurios tiesiog nėra susijusios vadybos esmė nei su reklama, nei su gamyba, nei su plėtra. Tai yra administratorės, tai yra žmonės, kurie, sakykime, prižiūri, kad ofise būtų tvarka, žmonės, kurie tvarko finansinius popierius, tai yra žmonės, kurie prižiūri kitą dokumentaciją ir panašiai, atsakingi už ūkį ir panašiai. Tai būtent yra bendra administracija, bendras visos įmonės, bendras valdymas ir žiūrėjimas darbų, kurių iš tikrųjų, kurios reikia žiūrėti ir panašiai, kas tuo momentu iškyla, kokios problemos. Tai va, čia nuotrauka yra paprasto, sakykime, Amerikoje esančio ofiso, kaip atrodo tikrai didžioji dauguma ofisų Lietuvoje, kuriuose dirba žmonės, vadybininkai. Didžioji dauguma turbūt čia yra vadybininkai. Matote, dažniausiai dirba su kompiuteriu ir iš tikrųjų visi skirtingose padaliniuose labai dažnai būna. Vieni būna atsakingi už reklamą, vieni būna atsakingi už gamybą, kiti būna atsakingi už plėtrą, už transportavimą. Ir viena iš didelių plusų, kada jūs, jeigu mokėsitės vadybą, kad jūs galite pasirinkti, ką jūs norite daryti. Nes jeigu jūs esate labai kūrybingas, jūs sakysite, aš būsiu vadybininkas, bet aš noriu dirbti su reklamą. Jeigu jums labai labai patiks mašinos, traukiniai, lėktuvai, laivai, jūs galite sakyti, aš būsiu vadybininkas, bet aš dirbsiu su transportavimu. Jeigu jums labai patinka robotai, bet jūs nenorite būti žmogus, kuris tik konstruoja robotus, jūs galite sakyti, aš būsiu vadybininkas, bet aš dirbsiu su robotais. Kadangi vadyba, kaip matote iš tų mano apie paskamų, tai nėra kažkokia tai apie veiklos rytis, kad tu turi daryti kompiuterius, bet tai apima viską. Ir realiam pasaulyje vadyba yra tiek Maksimoje, tiek, sakykime, užsienyje, tiek Apple korporacijoje, tiek Facebook'e, tiek didesniam grožio salone. Nes kiekvienoje organizacijoje, kiekvienoje net ir mokykloje, kaip jūs turite savo direktorius, kurie labai retai mokina, reikalingas vadovas, kuris visą procesą, viskas krista valdytų. Ir vadybininkų pagrindinis darbas yra viską valdyti, kad tai būtų daroma paprastai, efektyviai ir aiškiai. Kadangi jeigu nebūtų vadybininkų, tai, sakykime, tie pirmieji žmonės, kurie sugalvoja, kad dabar darysim didesnę gamyklą, Fordas, kuris sukūrė mašinas ir paleido, jie buvo prisigimę geri vadybininkai, kurie dirbo dėl to, kad viskas vyktų kuo paprasčiau. Ir dėl to mes turim tokį gerą gyvenimą. Tada visą laiką prisiminkite, kada būsite, ar pirksite naujus batus, ar pirksite, būsite Maksimo, kad didelė dalis darbo, kurį padarė, kad tas daiktas yra čia, tai būtent yra vadybininkų dėka. Nes jeigu Maksimo nebūtų vadybininkų, o tai būtų, kai buvo prieš 20 metų, pirktumėm prekes tik tas, kurios yra pagamintos Lietuvoje, nes nieks nežiūrėtų, ką galima atvežti iš užsienio. Tai vis sakytų, viskas šiai vietoje turgų. Ir tada nevalgytumėm nei mandarinų, nei batų atvežtų panašiai ir viskas.
O vadybininkai tą ir daro, jie ieško, galvoja, masto, ką geriau padaryti dėl žmonių. Ir aišku, uždirbti pelną nereikia pamiršti. Na, o jeigu kuris nors iš jūsų ir sugalvojate būti vadybininku ateityje, ar sugalvosite, čia yra pagrindinės savybės reikalingos, kaip asmeniui. Kadangi vienas dalykas yra žinoti visą tai, ką aš jums papasakoju ir paskaityti patiems, o visai kitas dalykas yra turėti asmeninės savybės. Taigi pirmoji savybė yra energija. Energija tai yra, kad žmonės, turbūt ir mokyklose, tie žmonės, kurie energingi, kurie vis laik kažką daro, kurie kažką vaidina mokyklos būreliuose, kurie lanko papildomą arba šoka, tai yra ta energija. Antras darbas tai yra pozityvumas, tai yra būdamas vadybininkas arba vadovas visą laiką turi teigiamai mąstyti, kadangi darbas yra sunkus ir sakykime, yra daug streso, bet visą laiką turi nenuleisti rankų. Tai irgi, jeigu jūs norite būti vadybininkas, visą laiką turite į viską žiūrėti teigiamai, žinoti, kad viskas bus tvarko ir stengtis pasiekti geriausio, ką jūs galite. Sugebėjimas prisitaikyti, tai taip pat yra sugebėjimas prisitaikyti prie naujų sąlygų, tai yra domėjimasis tiek kompiuteriais, tiek naujais dalykais ir panašiai. Lyderystė tai yra sugebėjimas įkvėpti žmonės ir vadovauti žmonėms, kad jie būtent sektų paskui jūs, ar kai mokykloje atidirbote grupėse, ar būti klasės seniūnių, bendrauti su žmonėm ir panašiai. Ambicingumas, tai turbūt daug vaikų yra ambicingi šiais laikais, būtent noras būti daugiau negu esate, noras eiti į priekį. Kūrybiškumas, labai svarbi vadybininko dalis, nors labai daug vaikų galvoja, kad vadybininko darbas yra labai nuobodus, tačiau iš tikrųjų tu turi būti labai kūrybiškas, kad visą laiką sugalvotum kažką naujo. Tu turi, kaip ir dailininkas, jisai turi nupiešti paveikslą kūrybiškai, o čia tu turi sugalvoti kažką naujo ir daryti tą, sugalvoti, ką būtų galima padaryti geriau. Nuolat besimokantis ir nebintis naujų iššūkių. Tikri vadybininkai, kada baigia vidurinį ar baigia mokslus, niekada nenustoja toliau mokytis. Visą gyvenimą skaito knygas, domisi toliau, ką dar galima sužinoti, ką dar galima išmokti. O ir nebintis iššūkių, kadangi iššūkių yra kiekvieno gyvenime, reikia nebijoti iššūkių ir iš tikrųjų drąsiai juos žiūrėti. Tai tiek ir būtų iš mano paskaitos. Ar būtų klausimų? Dalis tą daro, taip. Vadyba, matote, yra tikrai nesudėtingas mokslas. Yra pakankamai, aišku, universitete išaiškinami principai, tačiau vėlgi atsiranda problema tada, kada žmogus, jeigu jisai nesijaučia, kad jis yra geras vadybininkas. Tada vadyba jam nepakeliu, nes jis baigs vadybininką ir jis nebus vadybininkas. Kadangi, kaip jau minėjau, be tų savybių, kurias ką tik rodžiau, žmogus niekada nebus geras vadybininkas. Todėl žmonės tada baigia diplomą tik tam, kad jį pabaigtų ir toliau nieko neveikia. Tai jeigu jūs tikrai nejaučiat, kad gali būti geriau vadybininku, tada geriau būtų nestoti bet kur, bet surasti būtent tą darbą, kuris jums patiktų. Nes vadyba, kaip ir medicina, tu turi būti įsidegęs ir turi to norėti daryti. O ne mokytis tam, kad mokytis. Dar kas nors? Taip. Aš dirbu produktų grupių vadovu Lietuvoje. Tokiu įmonėje turbūt girdėję būsit nuo vako. Negirdėję. Mano darbas iš esmės tai yra, dalinai, ką minėjau, tai yra tam tikrų produktų, kuriuos aš, sakykime, geriausiai iš mano įmonėje valdymas, tai yra jų reklamos kūrimas, ieškojimas, iš kur atsivežti naujų produktų, ar iš Kinijos, ar iš Lietuvos, ar iš Lenkijos, ir problemų sprendimas ir panašiai, pakuočių kūrimas ir taip toliau. Ir taip pat aš mokausi Vilniaus universitete. Dar klausimų? Kas nors, ką nors? Tai aš tada, manau, paskaitą ir baigėme.